Taigi, sveiki visi, tikiuosi, kad mane gerai girdite ir gerai matote. Šį kartą nusprendžiau tiesiog filmuoti video savo balkone ir pagaliau gavau H&M siuntinuką. Tiesą sakant, visai ne per seniausiai atnešė kurjeris. Ir nusprendžiau iš karto jums padaryti try on haul video. Netempiam gumos ir einam prie siuntinuko. Aš tikrai jo dar nebuvau atidarius ir nemačiau, kaip atrodo drabužėliai. Taigi, pirmas drabužėlis, ką aš matau, tai yra mano draugo džinsiniai šortukai. Tai žodžiu, šortukai atrodo štai taip. Iš tikrųjų visai paprasti. Štai tokie. Čia net, man atrodo, jų nereikia užsilenkti, nes jie yra pakankamai trumpi. Čia yra 30 išmera ir kainas aš gal parašysiu kur nors apačioje. Ir taip pat numesiu linkus apačioje. Tai va, mano draugo šortukai. Laukia vėja yra labai vėjuota, nežinau kas pasidarė. Žiūri pakilo vėjas, bet vis tiek nusprendžiu filmuoti laukia, nes nesu, man atrodo, dar to darysiu. O galbūt vieną kartą esu filmavusi jum try on haul savo balkone, net iš tikrųjų neatsimenu tiksliai. Tai, žodžiu, nekreipkit dėmesį, jeigu mano plaukai visur čia nuo vėjo plaikstysis. Tai va, einam toliau. Antras daiktas, kaip matau, tai yra tokia bliuskytė. Jis atrodo štai taip. Jis yra, tai sakant, visiškai basic, bet jos medžiaga man žiūri, patinka, aš galiu jums parodyti šarčiau. Žodžiu, medžiaga labai... iš vis šito bliuskytė tokia gan sunki ir aš įsivaizduoju, kad netikrai labai gražiai žiūrėsis. Tai va, jinai ją pirkau XS dydžio ir kaip jau sakiau, kainą parašysiu kur nors šone. Taigi, sekantis drabužėlis būtų marškinėliai. Taip pat visiškai basic. Tai atrodo štai taip, aš tikrųjų, man skraido dabar visur šitie maišeliai. Bet aš kaip matau šitie marškinėliai, jie yra tokie gan, nėra tokie, kad būtų oversize, bet pažiūrėsim, kaip atrodys ant manęs. Ir beje, medžiaga labai minkšta. Tai va, tokie paprasti marškinėliai. Toliau būtų, man atrodo, tokia pati bliuskytė, kaip ir prieš tai rodžiau tą kūno spalvos, tik tai, kad balta, štai, netrodo štai taip, iš tikrųjų tai visiškai tokia pati, tik tai, kad balta. Irgi XS'as ir atrodo tikrai žiauriai fanį, turėtų tikrai labai gražiai atrodyti prie kokių šortukų, ar prie kokios jonuko, ar tiesiog prie džinsų. Kitas dalykas tai yra tiesiog liemenėlė. Tai yra visiškai paprasta liemenėlė. Kūno spalvos. Ėmiau būtent liemenėlę, nuo kurios galima nuimti šlikutės, tam, kad galėčiau nešioti bliuskutės. Aš likučiu ir kad nesimatytų liemenėlio iš likučių, nes man labai daug nepatinka, kai liemenėlio iš likutės matosi. Tai va, šitųjų turiu, tokių net tris, bet aš pastebėjau, taip pat pirkau H&M ir pastebėjau, kad nuo nešiojimo tiesiog šita dalis va viršutinė, jinai va tai va atšoka ir tada žiūri negražiai atrodo, kai jūs sėdi kokią maikutę ar kažką ant viršaus, tai nusipirkau naują. Toliau tai būtų jau paskutinis rūbelis. Tai yra štai toks sienukas. Štai su tokiam gelytėm.
tokiam ramunytėm ir turi užtrauktuką štai nugaroj. Ir aš labai tikiuosi, kad man per liemenį nebus per platus. Šiaip atrodo tikrai labai labai siaura čia, nes aš labai labai mėgstu sudėti tokius sijonukus aukštai ant... Tiesiog man labai patinka, kai jie yra paaukštinto liemenio. Ir atrodo štai būtent taip. Ir nežinau, man iš tikrųjų labai patiko šitas sijonas. Jis yra tokios medvilninės, man atrodo, medžiagos ir šiek tiek netgi sunkokas. Jisai turi tokią labai gražią formą, kuri būtent man turėtų tikti, nes mano kojas yra trumpas ir man netinka tie tokie tiesų sijonai. Aš negaliu, man atrodo, netgi džinsinio kažkokio tai sijono negalėčiau nešiot, nebent jisai būtų tokios formos. Taip va, čia būtų paskutinis rūbelis iš H&M, ėmiau XS dydį. Sudėjus iš Zaros šortukus, kuriuos taip pat užsisakiau, kai užsisakiau drabužėlis iš H&M, bet Zaros drabužiai atėjo anksčiau. Tai aš jums tik tai parodysiu, dabar tiesiog kadangi susidėjus su šortukus, tai parodysiu. Ir iš Zaros esu susakius du tokius bodžius. Vienas yra baltas ir kitas juodas. Ir jūs turėtumėt vieną iš tų bodžių matyti mano viename iš naujausių video. Tai aš nerodysiu atskirai, man atrodo, tų drabužėlių iš Zaros. Tik tai vat parodžiu dabar šortukus. Aš tikiuosi, kad jums patiko šis try on haul video. Jeigu patiko, tai spauskite nykštį viršų, prenumeruokite mano kanalą, jeigu esate nauji. Taigi, susitiksime kitame mano video. Ate.